Ah, fuck me. Sveiki visi, čia Video Man Karlo ir šiandien žaidžiu The Binding of Isaac Rebirth. Mano filmuojamas failas jau turi minus 2. Žašybys. Taigi varome ir laižiam. That is good. 99 bombs. Cool, man. Tai galim sakyti, jeigu šitą reikia išlaikysi gyvą, tai bus žiauriai ahujiena. Mes 99 bombas. Tu kurva įsivaizduoji 99 bombas turėti. 99 bombas. Seka šitam veikiai. Žiūrėk, kiek toli šitas kiaudas. Ha, dar viena bomba. A, kurva. Blėt, bai. Nekenčiu tų ugnių, kurios pjaudosi kraujais. Gerai. Manau, mane problemam. Bombos. Little charge. Ir ką jisai daro. Vengi, nepakengsti už baterką. Būtų kokius večerus gal sumažino, kažką tokio. Dar pusę rasti ir galėsiu varyti. Varyti, na. Na, hui. O, geras balsas šitas. Dabba Larry! Oh god no. Larry! Oh god no. Tikrai negau damage, nes balta širdis yra tai būna įmanoja, kad tai... Ok, well no. Oh my god. Oh, come on. Tai klare. Yeah. Oh, yeah. Anas duos mane egis daugiau damage ir greičio. Ar kažkas to, kad savo su kelis kartus turės. Yes. Greitis ir damage'as. Like I said. Ir man vaikės dabar atrodo hujienai. Gerai, varom green. Žinau, gal per šį video visus perėsiu, kaip atsigrėbimo štai, kad susimoviau tuos du epizodus. Check. Arkadė. Eina. O, ačiū. Gerai, einam pažaisim. Čia ženklas daugiau nežaist. Palauk. Reiktum, na. Ok. Oh, no. Ok.
Ak, tu na, kai turi bombų, žinai, tokios armijos pohui palieka. Tears down. Na, nėra to blogo, kas neišėjo tai gero. Galiu gal aš tas duris prasprūdžiu, na. Lėti. Aš žinok norėjau. Jo, raktą gausi, nu, gali trakinčiau. Money. Money man. Oh god. Užpisa, kai kažkau bet slow-mo palieka. Bet šitas, man gal sakyt, dabartinis sezonas bus kažkur tarp pirmo ir antro. Pirmomis buvo slow-mo. Okay, varom gilin. O, jei turėčiau skraidama, galėčiau pasimti tikrai nemažai pinigų. Ne, kalak, tenais yra. O, bet jūs įdegi vienas. Dūsiai degi. Oh, fuck me. Ogi dys. NPC dūs, bļ. Na, dabar ta pusė life'o praversti. Ok. Kai man reikia raktuką. Na gerai. Būdas gaut raktuką yra laimėt prieš tą šiknių. Duok raktuką. Lėt bomba šikra. Kurva pidarastas. Reik tu nacho. Lėt, pažaisiu čia vieną. Kai atėjau. Gerai, viską išmėgino, minam pas pas. Būsi be update'o. Tai jis tiek bombų turi, taip tu nafai. Tačiau čia pridinglo čia prisaidžiai, tai yra bombų. Au, fuck me, no. Oh god, no. Ah, fuck me. Jis du restartinam. Per daug pasikliovėjau bombomis. Tuoj pasakysiu, ką daro šitas itemas. Ok, šitas itemas yra dviejopas. Man aš darysiu klaikų damage'ą. Bet klaikiai netoli. Ai, pizdu jau. Tears up. Na, okei. Varom. Čia laimės ašaras. Ai, sėk aš dažniausiai iki priešo labai ir tada jinti, koks skirtumas tas range'as man. Dėjo, gal ir yra reisybės range'o. Ai, pohui, dar bus tų range'o. Va, žiūrėkit, koks jis laimingas. Oh my god, oh my god. Na, kaip lengvai sunaikino štad priešas. Ok, turim vieną raktą, einam pažiūrėsim. Gerai. Dar reikia raktą, pohui. Thank you.
Ir daug, daug daugiau damage, labai daug viskas taškų. Oh my god. Ai, šitai nešokinėjo bent jau. Atsak šitas proks. Ai. That is good. Oh yeah, that is bad. Oh nah, what the fuck. I'm the police. I don't know what the fuck I'm saying. Oh shit, man. Oh my god, no. No. Oh god, no. Jesus Christ. Kas per bosses? Oh no, tik ne šits gaidys. Tu kaip aš jį talžau? Ar čia... Au. Aina polis, aina minut, aina minut. HP up. Okay. Gal ir nieko, nes aš šitą bosą sudubasinu labai lengvai, nes smūgiai buvo gan galingi. Varom gilyjim. Toks laimingas Aizekas. Raktas. Einam aukštyn. Right, pasididžiavimas. Oh god. Kodėl greitis dingsta tas užpisa? Ką jisai daro šis? Ai, jisai nieko nedaro. Ai, nedaro. Oh, fuck me. Easy peasy. The Magician? Įdomi, įdomi, pažiūrėkim, ką jisai daro. The Magician gives you home into your current room. Tipo, aforas, tipo, skris atgal ar panašiai. Gerai. Ką žinom? Stopykim boss fightui gal. Galbūt tikrai gauti kokią galią, kuri padarytų... Au, fuck me. Kuri padarytų max... Max range. Galbūt pretty OP. I don't know what's that. Dildos. O da fool ką daro? The fool daro. No thanks. Okay, let's see what's behind the door. Okay, dar yra kambarių. Tikrai geltono kambarių nebuvo DS, nes aš vis dar... Nihuai nepasikeitęs nuo starto. Really toks priešas tik kambario. Easy peasy. Eik tu nakui. Tuoj pasakys, ką nedaro. Taip, skraidys tokia mūsų ir sproks palietusi prieš. Ne, ačiū. Aš panašių turėjęs ir mane dažniausiai užmuša. Tas, kas man turėtų padėti. Oh yeah, baby.
Ok. Visai neblogai varom šitą metą. Eikim, už 5 galim nusipirkti tabletę. Perkam, pažiūrėsim, kas bus. Speed down, oh my god. Fuck. Gerai, varam monstro, easy peasy. Ypač mano galimbių šaudimų. Fuck me no. First. Oh my god, this is gonna be fucking... Ne viena neturim žinoma. Pheromones. Bad guess. I can see forever. Bad guess. Ah, ok, išsiaiškinam visas, varom gilin. Okay, koks laimingas su rankinuku. Ok, ką daro tas juodas dalykas? Žodžiu, padidina nuodėmę, padidina damage, duoda 3 juodas širdis ir... Holy shit, I look badass. Varam. Come on, baby. Tu mano laimė sakrum neprilygsti. Ne juodas. Mums jas parka šį patalą. Tas mėlynas gali sprogt. Auč. Yeah. What the fuck davė man pagalbinį mūsų? Geras. Nesitikėjau to. Kiek šitam reiks mūgį? What the fuck, kaip įpūlė va šį jį? Oh no. Bamba. Darom aukštyn. Kūro lygis. Nu blėt, nemėgstu skeleto, aš negaliu jį pakest.
Raktas. Aha, nefēmē tā galma. Turim 7 koinus, pirksim shield, of course. Yeah. Gyvybės svarbiau negu. Bliet. Nu, du raktai dar liks. Tada pasakysiu, ką jisai daro. Tipo, kai paimsi pinigą ir 50% šansų, kad gausi raktą, tai aš šibysiu. Nu, dar nebaigia visko, dar turėčiau geltoną kambariuką rastą. Varam. Kas nors su range up'u būtų gerai. Oh, tu bliek, what the fuck, no, this is... So, oh my god. Okay. Oh, fuck me. Tai pagalėsi peršokinę tarpus ar kažką tokio. Batoing, retoing. Eik, ta na, dabar tai bus kietai. Toing, batoing. Eik, ta na, šita galia yra viena iš geriausių žaidimo galių. Na, visur pabuvau, galim grįžti. Boss fight'ą. Oi, tu nahui. Ai, tokių didelį negaliu. Galiu tokias. Oh, no. Oh no. Come on. Oh, fuck me. Ah, kaip pagreitėjo viskas, tai žiūrėk sunkiau. Taigi, čia buvo video man Karlo ir susitiksim kitam video. Bye. Peace out.